įvykiai ir komentarai. Labas rytas žinių radijo klausytojai, čia Aušra Jurgauskaitė, laida įvykiai ir komentarai. Ir čia apžvelgsime svarbiausius praėjusios savaitės įvykius. Prisijungti prie mūsų galite ir jūs 852-431-431 ir išsakyti savo nuomonę apie tai, kas buvo praėjusią savaitę. Taip pat galite rašyti komentarus naudodamiesi mobiliaja programėle. O mūsų pašnekovai šiandien yra portalo delfi.lt vyriausioji redaktorė Rasa Lukaitytė Vnarauskienė. Sveiki. Labas rytas. Bei Vytauto didžiojo universiteto docentas Ignas Kalpokas. Labas rytas. Labas rytas. Pirmiausiai galbūt norėtųsi apibėgti aktualiją susijusias su Ukraina. Praėjusią savaitę jų buvo nemažai. Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis atleido ambasadorių Britanijoje, kuris jį kritikavo, kad sarkastiškai pasisakė apie Britų gynybos sekretoriaus teiginius, kad pasigenda jis ukrainiečių dėkingumo. Vėliau stebėjom Kerčės tiltui, ukrainiečiai buvo sudavę smūgių, jie apgadino. Ir bene svarbiausias turbūt įvykis buvo dėl susitarimo dėl ukrainietiškų grūdų gabenimo juodąją jūrą. Jis žlugo, Rusija tuo metu vis raketomis talžo Ukrainą, pataiko aišku ir į grūdų sandėlius, vakar ir į Stačiatikių bažnyčią. Vakarai tuo metu bijo, kad grūdų kainos išauks, kad bus bado trečiosiose pasaulio valstybėse, dabar dar sausra Europoje, žodžiu, visas toks katilas susideda tokių nelaimių, bet Rusija niekada nerodė labai didelio intereso, kad tas grūdų susitarimas tęstųsi kas kartą, kai jisai pasibaigdavo, būdavo drama, ar jis bus pratestas. Tai pone Kalpokai, galbūt ir nereikia net to susitarimo ir galima čia apsieiti be Rusijos. Situacija iš tikrųjų yra labai sudėtinga ir tikrai sutikčiau, kad na, kiekvieną kartą Rusija iš to pratesimo darydavo dramą, kas iš tiesų jiems yra būdas priminti apie save, priminti, kad yra svarbus ir su jais galbūt vis dėlto reikėtų šnekėtis, na bent jau įteikti tokią žinutę. O kalbant apie patį susitarimą, tai mes iš tiesų turime problemą dėl grūdų tiekimo ir tiekimo būtent į mažiau išsivysčiusias valstybės, kuriuose ir taip jau yra problemų su maisto prieinamumu. Na, šiandien, ką mes girdim, Rusija skelbia, kaip yra pasiruošus pakeisti ukrainietiškus grūdus, bet vis dėlto tie kiekiai, kuriuos Ukraina siūsdavo, parduodavo pasauliui, yra labai reikšmingi. Na ir čia, ko gero, vėlgi mes galim išvelgti ir tam tikrą dvigubą Rusijos strategiją. Viena vertus, na, parodyti savo tam tikrą svarbą. Kita vertus, jeigu kyla maisto nepriteklius, jeigu kyla badas Afrikoje ir kitose pasaulio dalyse, tai automatiškai išprovokuoja pabėgėlių krizę, kur į Europą, ir tai gali būti ir irgi tam tikra hibridinio karo strategija privesti Europos valstybės prie nestabilumo, prie galbūt radikalių politinių jėgų iškilimo, o mes jau esam nekartą pastebėję, kad tos radikalios politinės jėgos kažkaip įtartinai palankiai visuomet žiūri į Rusiją. Na tai tas žaidimas jis gali būti ilgesnis, bet tikrai jis turi bent keletą sluoksnių. O Lietuvos vaidmuo čia vis kalbama, kad mes galime tam tikras patikros dalis galbūt perimti iš Lenkijos ir panašiai, nes na, ji atrodo tranzitui taip jį pritarė, tačiau bijo, kad pas ją nuguls tie grūdai ir iškreips rinką, dėl to yra susitarimas ne tik Lenkijos, bet ir kai kurių kitų kaimyninių valstybių su Ukraina, susitarimas su Europos komisija, kad šios, na, joms leista drausti importuoti pas save tuos ukrainietiškus grūdus, bet Lietuvos situacija, Lietuvos pagalba ir mes iš vis galime čia tikrai kažką padaryti, ponia Lukaitytė Vnarauskienė. Tai Lietuva, iš tikrųjų Lietuvos ūkininkai irgi sakė besibaiminantis juodosios rinkos grūdų ir čia turbūt tas laikas, kada pasirinktas Rusijos vėl suaktualinti šitas klausimas yra to požiūriu labai geras, nes prasidėjusi javapjūtė jau po truputėlį ir labai visiems ūkininkams rūpi, kur reikės dėti grūdus, tuo pačiu tom šalims, kuriams trūksta maisto, kaip minėjo ponas Kalpokas, na, jiems reikia galvoti, kaip apsirūpinti artimiausiam laikotarpiu maistu. Ir, na, klausimas suaktualintas iš tikrųjų maksimaliai, Rusija vėl bando vaidinti ir rodyti, kokio
didelė yra pasaulio žaidėja ir kad be jos čia maždaug dalykai nevyksta. Tai jie iš tikrųjų bando labai patampyti net keletą labai svarbių virvučių ir, na, ir kur iš esmės išvardino ponas Kalpokas. Grįžtant prie Lietuvos, tai Lietuva gali, na, ir šiek tiek ir praėjusios krizės metu bandė padėti su grūdų eksportu, bet tie kiekiai, kokius mes galime, šito, ką sako specialistai, pergabenti, na, nėra kažkokie labai reikšmingi, kad galėtų padėti Ukrainai išspręsti šią problemą. Bet aš mačiau, kad Ukrainos ministras kalbėjo apie tai, kad galbūt pavyks per kitų šalių vandenis pergabenti grūdus ir apeiti kažkaip Rusijos bandymą ir blokavimą šito tranzito. Tuo metu žengiant į Lietuvą giliau, šiandien šaukiama valstybės gynimo taryba ir kaip priežastys nurodytos yra tai, kad na posėdėje bus aptariama sinchronizacija, svarstoma ginkluotos gynybos koncepcija, sprendžiama dėl ilgalaikės paramos Ukrainai ir taip pat divizijos klausimas, kiti krašto apsaugos sistemos struktūros ir plėtros klausimai, bet pavyzdžiui, apie Vagnerį besikūrenti Baltarusijoje nėra paminėta, kad bus kalbama. Ar viskas čia gerai, ponia Kalpokai, ar turėtų būti ir tai vis tik objektas, o gal tiesiog nėra paminėtas? Na, kad apie tai bus viena ar kita forma kalbama, tai galima nebijoti. Ir na, tie bendrieji gynybos klausimai, nebijotinai juos aptariant, tikrai turės būti atkreipiamas dėmesys ir į saugumo pokyčius mūsų regione. Vis dėlto šiuo metu na, yra labai daug neapibrieštumo dėl to, kiek realiai ten yra Wagner kovotojų, kokie yra jų pajėgumai. Aišku, mes neturim jokio supratimo, kokie yra jų realūs planai ir tie planai gali labai greitai pasikeisti darus komandai iš aukščiau. Bet ko gero, na, šiuo metu vis dėlto reikia pripažinti, kad pagrindinė jų funkcija yra dar bent kol kas ne kelti mums realią grėsmę, bet mus nervinti, nuolat priminti mums, kad yra grėsmė ne tik mums, bet ir lenkams, kur taip pat yra labai daug susirūpinimo ir pratybos prie Lenkijos sienos vyksta. Tai šiuo metu, ko gero, yra ne tiek tos realios karinės grėsmės daug, kiek tai yra būdas mus nuolat nervinti, versti mus būti įsitempusius, kalbėti apie tai. Ir ko gero šiuo atveju tas šiek tiek ramesnis tonas ir neeskalavimas šitos grėsmės labai atvirai įtraukiant į valstybės gynimo tarybos posėdžio programą, ko gero, yra teisingas sprendimas, nes tos įtampos jau yra labai daug ir jeigu mes dar papildomai ją kelsim neturėdami tikslios informacijos, o tikėtina, kad gal valstybės gynimo taryboje tos informacijos neviešos yra daugiau, negu mes čia galim spekuliuoti, na tai aš manau yra teisingas sprendimas tiesiog na, neerzinti, nekelti to adrenalino lygio visuomenėje dar aukščiau. Na, bet matant ir girdint, kad štai Lenkija, na, aišku, prie jos sienų buvo vykdomos pratybos, didina karių skaičių savo pasienyje. Pone Vnarauskene, ar mes irgi turėtumėm kažką tokio daryti? Aš tą patį klausimą uždaviau praėjusią savaitę Kęstučiui Budriui, prezidento patarėjui, vyriausiam patarėjui nacionalinio saugumo klausimais, tai jis mane nuramino ir aš galiu pakartoti, sakė, kad mes imamės visų įmanomų priemonių ir aš labai viliuosi kaip Lietuvos pilietė, kad mes jų ir imamės ir esame pasiskaičiavę visas rizikas. Grįžtant prie jūsų pirminio klausimo apie tai, kodėl nėra darbotvarkėje VGT šito klausimo, tai turbūt, kaip ponas Kalpokas sako, greičiausiai bus aptartas tarp paminėtų kitų klausimų, nes tarkime divizijos kūrimas ir infrastruktūros jie paruošimas, na, atsakytų turbūt ir į Vagnerio grėsmės. Ir keletas kitų klausimų. Viena vertus, kita vertus, Vagneris yra dabar apskritai ore pakibusi organizacija, jie nelabai net turi kažkokio labai aiškų statuso, nekalbant apie tai, ką jie veikia Baltarusijoje, nes mes iš principo turime tik tai viešai matome tam tikrus menkus patvirtintus faktus ir daugybę insinuacijų skleidžiamų tų pačių diktatorius Lukašenkos, pavyzdžiui, arba kitų asmenų, kurių informacijos patikimumo, na,
negalima sakyti, kad jį yra patikima ir jisai ją transliuoja, siekdamas tam tikrų tikslų, greičiausiai to pagrindinio ir vienintelio erzinti NATO, dar kaip jie mėgsta sakyti, ką jis ir vakar pasakė po susitikimo su Putinu, kad Vagneris labai prašosi ekskursijos į Lenkiją, pavyzdžiui, specialiai ir toliau erzindamas Lenkiją ir bandydamas dar kelti įtampą. Tai iš tikrųjų, turbūt VGT klausimas tokiu pavadinimu neskambėtų gal gerai, nes ir tuo pačiu būtų labai legitimizuota ir labai daug dėmesio skirta tai organizacijai, kurios, kaip ponas Kalpokas ir minėjo, iš tiesų net tikslus samdinių skaičius nėra žinomas, jis šiek tiek kintantis, nei statusas tuo pačiu neaiškus, nes deklaruojama, kad jie atvykę mokyti Baltarusijos karių. Ir jie dabar įsikūrė yra vasaros tokiose kaip kareivinėse, kuriuose žiemą būti negalima, tai iš tikrųjų labai daug neapibrėžtumo. Ir ką ponas Budrys dar minėjo, atsakydamas į klausimą, kad Lietuva labai stiprina žvalgybinius pajėgumus, tai mes labai, na, norėčiau tikėti, kad galbūt turime daugiau kažkokios vidinės informacijos, ir kuri ilgainiui bus ištransliuota ir viešai, kas, ką ten veikia ir ką ten planuoja Vagneris daryti. Reikia suprasti dar ir kitą dalyką, kad Vagnerio atvykimas į Baltarusiją nebuvo ilgai planuotas dalykas, tai buvo po nepavykusio maišto vos ne per naktį nuspręstas klausimas, tai jų turbūt ir vaidmuojas, ir kintantis bus, ir jiem dar ieškama to vaidmens galutinio, ką jie čia turi veikti, nes tai nebuvo iš anksto planuota strategija, kad jie čia įsikurs. Tai mes po pertraukos būtinai pratęsime dar šią temą. Portalo Delfi vyriausiai redaktorė Rasa Lukaitytė Vnarauskienė ir Vytauto Didžiojo universiteto docentas Ignas Kalpokas. Įvykiai ir komentarai. Mes tęsiame laidą Įvykiai ir komentarai. Portalo Delfi vyriausiai redaktorė Rasa Lukaitytė Vnarauskienė ir Vytauto Didžiojo universiteto docentas Ignas Kalpokas su mumis. Taip pat klausytojai primenu, ir jūs galite prisijungti rašydami komentarus, naudodamiesi programėle mūsų arba skambindami 852-431-431. Pradėję buvome nuo grūdų temos ir matau, programėlėje buvo klausimas, ar tikrai yra tas grūdų trūkumas, jei kaina tonos vos 250 eurų, tai tikrai ūkininkams net sudėtinga. Gan metas, jei prasidėjus kulimui dar kristų, bet mes esam jau perėję prie Vagner temos, kuris kuriasi Baltarusijoje ir kalbame, kas čia bus aptariama valstybės gynimo taryboje, kuri yra šaukiama šiandien ir aptarėme tą Rusijos ir Baltarusijos režimų retoriką, kuri, kaip sakė ponia Vnarauskinė, erzina NATO iš principo ir priminė, kad Lukašenka pasakė, kad čia ekskursijos Vagneris prašosi labai į Lenkiją, bet tų tokių pasisakymų keistų mūsų atžvilgių buvo ir daugiau, ne tik Lenkijos, bet ir Lietuvos to pačiu. Ten vienas iš Rusijos politikų pradėjo kalbėti apie Suvalkų koridorių, kaip čia nesudėtingai jisai būtų įveikiamas per kelias valandas. Putinas kažką šnekėjo apie tai, kaip čia mes su Lenkais norim vakarų Ukrainą užimti ir panašiai. Pone Kalpoka, ar jūs sutinkate, kad tai yra grinai erzinimui skirta? Aš sutikčiau, kad tai yra visų pirma skirta mūsų erzinimui ir nervinimui, ir man kartais truputėlį keista, kiek mes daug dėmesio šitoms kalboms skiriam, ir jeigu pasižiūrėtumėm naujienų portalų antraštės žinių reportažus, tai labai dažnai ne tik yra tiražuojama šita retorika, bet ir praktiškai pažodžiui perrašoma, atkartojama be kažkokio platesnio konteksto, be gilesnių komentarų. Ir šitas dalykas iš tiesų, na, prisideda prie tos tokios baimės susirūpinimo atmosferos kilimo visuomenėje. Kai tuo tarpu, na, iš tikrųjų, šitie pareiškimai viena vertus aišku, tai yra jų pačių vidinė auditorija, kurią nuolat reikia laikyti angažuotą, pateikti naujų istorijų, naujų pasakojimų, nes, na, natūralu, iš fronto nieko gero neišeina papasakoti, tai reikia kurti visokias istorijas ir fantazijas.
Bet tuo pačiu tai yra ir na, pasižiūrėjimas, kaip mes reaguojam, ar mūsų visuomenė netyčia nepradeda panikuoti, galbūt išsigasti, sakyti, kad nebereikia čia mums eskaluoti, mažiau tų Ukrainos vėliavų aukojimo ir visa kita. Na, visa laimė, mes esam tikrai bent jau šituo klausimu labai sąmoninga ir atsakinga visuomenė ir į tokias kalbas reaguojam tiesiog toliau palaikydami Ukrainą. Bet vis dėlto man atrodo, kad kartais mes gal per daug sureikšminam ir per daug dėmesio skiriam tiems, na, nepabijokim žodžio, kliedesiams, kurie ateina iš Rusijos pusės. Kadangi su mumis yra Delfi vyriausiai redaktorė, gal jūs norit sureaguoti į tai, ką pasakė ponas Kalpokas ką tik? Kodėl? Taip, galiu, žinoma. Tai galiu atsakyti iš tikrųjų, kodėl. Dėl to, kad šitą informaciją pradeda sklisti visokiais įvairiausiais kanalais, na, visada jie prasideda nuo propagandinių Rusijos kanalų, tada jie persikelia į socialinius tinklus ir yra labai smarkiai tiražuojama per socialinius tinklus. Mano akimis ir manau turbūt kitų redaktorių, nes ir kitose žiniasklaidos priemonėse ta informacija atsiranda, tai ją paskelbus, kad na, štai tokie čia propagandistai tokius kliedesius skleidžia, žmonėms pasidaro truputį aiškiau, nes jeigu būtų tiesiog visiškas vakumas ir nieko pas mus nebūtų, jie išduotų klausimus, kas vyksta ir kodėl apie tai apskritai nekalbama, jeigu socialiniai tinklai pilni, pavyzdžiui, ir jie diskutuoja, ten analizuoja ir taip toliau. Visiškai sutinku su ponu Kalpoku, kad tam reikalinga prie tokių žinučių reikia pridėti kontekstą. Čia kaip ir prie bet kurių kitų, tiesą sakant, žinučių kontekstas yra privalomas. Idealiu atveju netgi analitiko kažkokios įžvalgos. Aš pamenu dabar praėjusią savaitę ponas Mažeikis komentavo mums kaip tik pono Kalpoko kolega vieną iš tų žinučių ir jisai tiesiog sakė, na, tai yra kliedesiai ir tiek. Tai jeigu aš tiksliai cituoju, bet bendra mintis tai buvo tokia. Tai aišku, kad idealiu atveju visada reikia pridėti kontekstą ir vertinimą, kad vartotojų, skaitytojų ir žiūrovai būtų aišku, ką reiškia ta žinutė be konteksto, jį gali sukelti įvairiausių emocijų ir jausmų. Bet dažnai aš irgi sulaukiu įvairiose auditorijose pastebėjimų, kad per dažnai yra transliuojami na, tam tikros propagandinės žinutės ir tam tikri, va, kaip ir sakot, kažkokie kliedesiai, paplepėjimai, kažkokie iššovimai, tokie pabandymai pasitestuoti, kaip reaguoja visuomenės, bet mano akimis tradiciniai žiniasklaidoje atsiradę dalykai truputį ir tuo pačiu paaiškina žmonėms ir sumažina to tokio pokiliminio veikimo ir pokiliminių emocijų ir sumažina interpretacijos iš tikrųjų vietą, erdvę interpretacijoms. Pereinant prie klausimo, kuris kaip svarbiausias valstybės gynimo taryboje pasakojama, kad bus aptariamas, tai yra sinchronizacija. Ir Latvija ir Estai kartoja, kad ne kitais metais, kaip nori Lietuva, o dar kitais metais jie būtų pajėgus atsijungti nuo Brelo. Ir čia mes tarsi spaudžiam Latvius ir Estus tą padaryti greičiau. Turime viso labo turbūt kokias porą savaičių dar iki dienos, kai reikės tiesiog pratesti Brel sutartį su Rusija, Baltarusija, bet girdim iš štai Lietuvos, pavyzdžiui, užsienio reikalų viceministro Egidijaus Meilūno, kad ne, negadinsim čia taip santykių su savo kaimynais, kurie kaip ir svarbiausi mūsų kaimynai iš principo yra artimiausiai dėl visko komunikuojama, bet vis tik, ar vienašališkas pasitraukimas būtų gera idėja, ar nebūtų, ponia Kalpokai? Na, čia apskritai, ko gero, reikėtų pastebėti, kad yra tokia nemaloni tendencija, jog kai mes kalbam su Latvija ir Estija apie grėsmes, apie iššūkius, apie apskritai pasaulio matymą, mes tarsi ir sutariam ir turim tą bendrą viziją. Bet kuomet viskas perina prie praktinių veiksmų, staiga išlenda įvairūs nesutarimai, savo kiemo interesai ir visi kiti dalykai. Ar tai būtų ginkluotės pirkimai, kur mes perkam skirtingas sistemas, ar tai būtų energetikos projektai, kur Latvijai kažkada blokavo suskystintų dujų terminalo finansavimą, ar dabar atsijungimas nuo Brel tinklo, staiga išlenda įvairios problemos. Taip, estai turi
savo matymą, jie koncentruojasi į jungtis su Suomija ir su tuo sieja savo atsijungimą. Mes tuo tarpu jau esam žengę nemažai žingsnių, mes jau esam išsitestavę, kaip mūsų energetikos sistema veikia atsijungusi ir tikrai galėtumėm tą žingsnį padaryti patys, bet žinoma, tai yra sudėtinga diplomatinė prasme, nes, na, vėlgi, ta vienybė, kuri net jeigu yra susijusi su labiau retorika ir pasaulio matymu, o ne praktiniais darbais, vis dėlto ji yra aktuali, galų gale tai yra susiję vėlgi su kitų svarbių regionų sprendimų prieimimu ir blokavimu, neblokavimu, europinio finansavimo. Ir čia va tas balansas taigi atsiranda, kur mes tarsi galėtumėm savo energetinį saugumą pilnai užtikrinti iš esmės jau dabar, bet dėl kitų diplomatinių priežasčių aš įtariu, kad tas sprendimas gali būti, na, nekiršinti šitų santykių ir, na, palaukti, ypač jeigu, na, šiuo metu nėra kažkokios žvalgybinės informacijos apie tai, kad pasilikimas dar keleriems metams galėtų sukelti papildomų grėsmų. Nors, aš vien tik taip pats faktas, kad su teroristinėmis valstybėmis yra pratesiama bendradarbiavimo sutartis, šiuo atveju dėl energetikos, jau savaime, na, yra tas toks labai nemaloni piliulė, kurią reikėtų praryti mūsų užsienio politikai. Mes turime išsiskirti žinioms, o po jų grįšime prie šio klausimo ir dar keleto kitų klausimų, kurie buvo svarbus praėjusią savaitę. Įvykiai ir komentarai. Tęsime laidą Įvykiai ir komentarai, prie mikrofono Aušra Jurgauskaitė, ir prieš žinias jau kalbėjome apie sinchronizacijos temą, nes tai yra viena temų, kurią Valstybės gynimo taryba aptars už maždaug pusvalandžio, jį renkasi. Ir ponas Ignas Kalpokas, Vytauto didžiojo universiteto docentas, sakė, kad reikėtų galbūt palaukti, nekiršinti tų santykių su Latvija ir Estija, šioms nenorint kitais metais atsijungti nuo BRELL sutarties ir sinchronizuoti su vakarų Europa. Šiaip girdim ir kitokių argumentų, tų tokių techninių, ekonominių. Latvijai ir Estai sako, kad jiems, na, gal ir brangoka šiuo metu būtų tą padaryti, ir kaip Litgrid skaičiavo, kad vidutinė sąskaita Estams, pavyzdžiui, brangtų 60 centų, Latviams maždaug euro, lietuviams šiaip jau mažiausiai apie 50 centų. Tad su mumis taip pat yra Delfi vyriausia redaktorė Rasa Lukaitytė Vnarauskienė. Noriu klausti dar jūsų, ar mums reikia tiesiog susitaikyti, kad atsijungsim ne kitais, o dar kitais metais? Manau, kad dar nereikia. Galbūt yra svertų paskatinti mūsų kaimynus pakeisti nuomonę, bet turbūt taip. Iš tikrųjų, tai šansų yra labai nedaug, nes tiesą sakant, kiek vyksta tiek pačioje pradžioje, kai prasidėjo diskusijos dėl sinchronizavimo ir atsijungimo nuo BRELO, tiek per visą laiką, kiek jos vyksta, vykdami visi darbai. Iš esmės, tas naratyvas buvo girdimas nuolat, kad tai yra sudėtinga, ilgai trunka, turimeni iš kaimynės, ypatingai Latvijos. Ir nežinau, kas gali nutikti, kad jį pakeistų nuomonę, kaip jūs pati ir sakote, net kalbam apie tai, kad tai yra brangu. Lietuviai nėra tokie visiškai, tiesą sakant, nėra pragmatikai, rinkdamies, kalbėdami apie savo energetinę nepriklausomybę, ir tą mes jau matėme ir su suskystintų dujų terminalu, ir su nepavykusiu atominės elektrinės projektu, tada irgi buvo didžiulės diskusijos ir tiek su pačiu BRELLu, ir Lietuva taip yra pasiruošusi, bet manau, kad sunkiai įmanomas arba beveik neįmanomas variantas atsijungti vieniems. Ir nepaisant to, kaip, jeigu nepasikeis mūsų kaimynų nuomonė, nepaisant to, kaip tai yra nepakeliusi mūsų politika, gali tekti pratesti dar metams tą sutartį.
Kalbant apie kainas ir tai, kas yra brangu, tai praėjusią savaitę buvo ir pasipiktinimo šalyje dėl tų kainų, kaip čia lietuviškas surelis gali būti pigesnis Latvijoje ir ten lygino vieno surelio kainą, kad Lietuvoje 59 centai, Latvijoje 45 centai. Tai pasipinigavimas, mokestis už meilę ir tiesiog geresnis gyvenimas Lietuvoje nei Latvijoje, kilo čia tokių visokių diskusijų, tad dar kartą kreipiantis į jūs, kaip jums atrodo, kas tai yra? Turbūt visko po truputį ir susideda ta kaina. Tai paaiškinti kainas Lietuvoje, aš pati dirbu verslo naujienų žurnaliste 14 metų, visais laikais jų niekas dorai negalėdavo paaiškinti, visada būdo kartojami ir vardėmi tie patys burtažodžiai, bet kurie neatsako į klausimą, na, tarkim, kodėl surelis Latvijoje šiuo metu kainuoja mažiau. Turbūt paprastas atsakymas yra tai, kad už kiek žmonės perka, už tiek ir įkainoja tas prekes. Ir surelis yra nebūtinoji prekė, ta vadinamoji tokia neprabangos, bet tai vadinama nebūtinaja, tai tarkime, na, tai nėra pienas, o tai yra surelis, kurį tu gali pirkti arba gali nepirkti. Tai yra pasirinkimas ir tiek labiau desertas negu būtinasis maisto produktas. Ir čia yra už tai, jeigu žmonės juos perka, na, už tokią kainą, vadinasi, juos ir įkainoja prekybininkai. O kaip jie paaiškina tas sudedamasias dalis, tai visada jos yra labai panašiai paaiškinamos metai iš metų. Pone Kalpokai, jūs gal paaiškintumėt, kodėl kas kartą toks ažiotažas kyla, kaip vat, štai palyginam, kaip čia taip koks mineralinis pigesnis lietuviškas kokioj Lenkijoje, štai dabar surelis ar ledai Latvijoje, kodėl tiek daug pasipiktinimo tada matome? Tai labai natūralus tas pasipiktinimas, nes savos piniginės reikalai visuomet yra labai aktualūs ir kitas dalykas, paprastai tas palyginimas dėja būna ne mūsų Lietuvos pirkėjų naudai, tai yra Lenkijoje pigiau ar Latvijoje pigiau ir tada klausimai labai natūraliai kyla, ar ne? Tai į lietuviškas parduotuves turbūt ir vežti arčiau, tai jeigu mes įskaičiuojam transporto, logistikos kaštus, tarsi viskas paprasčiau, bet aišku, tie paaiškinimai visuomet yra labai panašus, viskas susiveda į konkurencinę aplinką, į mokestinę aplinką, galų gale taip pat būtent kaip ir buvo minėta į tai, kiek mes patys esam nusiteikę mokėti ir kiek mes išgalim mokėti, taip mūsų pajamos statistiškai žiūrint yra šiek tiek didesnės negu Latvijoje, tarkim, bet na, iš tiesų, tokio labai aiškaus paaiškinimo, ko gero, nėra. Ir tas yra dar viena priežastis, kodėl kiekvieną kartą šitie klausimai sukelia ažiotažą. Tai yra ne tik, kad mes mokam brangiau, bet dar niekas dorai mums nesugeba paaiškinti, kodėl mes mokam. Ir ta diskusija niekad neužsidaro, nes to paaiškinimo galutinio nėra. Ir čia mes turim tada na, natūraliai tą tokį užburtą ratą. Ir dar gal pridėsiu dėl ažiotažo, kad iš tikrųjų tas ažiotažas kyla dėl to, kad pas mus maisto produktų infliacija yra labai didelė, tas kainos tikrai labai greitai kyla. Ir žmonės dar vis prisimena, kiek kainavo tie patys produktai prieš labai neseniai, prieš kažkiek laiko. Tai aš manau, kad ir tai labai dirgina, jie ateina ir kiek kas kart vis pamato kitokias kainas. Na ir tuose būtiniuose pokalbėse žmonės sako, ar tu matei, arba parduotuvė eina, kas nors sako, ar tu matei, mano sūris tiek kainuoja. Tai tiesiog žmonės mato, kaip akise tos kainos keičiasi ir tai sukelia lygiai taip pat ažiotažą, na ir kaip prisiminkim, kalafioro buvo skandalas, ne, tai tiesiog vienas kažkoks produktas labai ryškiai pataiko į žmonių tą tokį susikaupusį pasipiktinimą ir jie nuolat apie tai kalba. Ir dar vis dar Lietuvai pakankamai daug santykinai išleidžiamai savo produktams nuo savo pajamų, tai irgi yra atsakymas. Na, Lietuvai dar savo pasipiktinimą gali išreikšti, kai atsakinėjai klausimus, už ką jie balsuotų rinkimuose, už kokią partiją ir praėjusią savaitę prasidėjo būtent nuo reitingų paskelbimo Delfi portalas tai darė. Ir ką mes ten pamatėm, žiūrint į partijų reitingus, šiaip atrodo, kad viskas keitėsi tik paklaidos ribose, jokių dramatiškų pokyčių nebuvo. Apklausa atlikta birželį, kai jau buvo na, skandalo, čekiukų skandalo pabaiga, tad vėlgi, ponia Vnarauskinė, jūs kreipiantis, kodėl tada nebuvo, nematom tokio ryškaus kažkokio pokyčio, ar jis kažkoks paslėptas yra? Turite menį dėl čekiukų skandalo? Taip. Tai manau, kad čekiukų skandalas pirmiausiai jis palietė visas partijas pakankamai
Na, iš esmės jisai kalbėjo apie bendrą politinę sistemą. Taip, tam tikri lyderiai ir tam tikros garsios pavardės buvo iškilusios iš įvairių partijų, bet iš principo tai ir dar valdantieji Tėvynės sąjunga su savo bandymu padaryti tos pirmalaikius rinkimus, jie dar labiau padengia tą vaizdą, tarsi tai yra visų problema ir kaip ir komunikavo, kad tai yra Seimo problema, dėl to Seimas turėtų pasileisti. Ir iš esmės tai manau, kad tiesiog padengia per visur. Viena vertus, žmonės tiesiog pagalvoja, kad jie visi tokie patys, paprastai kalbant. Ir tiek, ir tas palėtė šiek tiek kai kuriuos, vienus labiau, kitus mažiau, bet tie reitingai apskritai partijų yra labai neįspūdingi, jeigu galima taip sakyti. Ir tikrai labai nemaža žmonių dalis apskritai nežino, už ką balsuoti. Jau ir tai prisiminkime, kad į rinkimus ateina tikrai ne pati didžiausia visuomenės dalis. Tai čia, manau, bendrai prisidėjo prie tokio dar kartinio nusivylimo politinė sistema. Pone Kalpokai, jūsų nuomonė apie reitingus, ar čia mes matom tiesiog nieko naujo, viskas kaip po senoviai, nepaisant to, kad buvo toks štai skandalas? Na, iš tiesų, nugalėtojo kažkokio šitoj situacijoje nėra. Tiesiog, na, bendras tas nusivylimas, jis yra stiprėjantis. Ko gero, pagrindinė žinutė iš tų reitingų yra, kad socdemų tas toks didelis optimizmas, su kuriuo jie išėjo iš savivaldos rinkimų, pradeda išsikvėpti ir reikės naujų kūrybingesnių būdų ieškoti. O apskritai, taip, tai, kad tik tai viena partija socdemai šiuo metu generuoja dviženklį populiarumą, yra labai didelė problema. Tai rodo apskritai silpnumą partinės sistemos ir fragmentaciją tam tikrą. Ir galų gale rinkėjų nepasitenkinimą ir tas toks folklorinis posakis, kad visi jie tokie, visi jie ten vagys ir dar kas norsis, akivaizdžiai buvo, na, dar kartą patvirtintas būtent čekiukų skandalo kontekste, ir tas nusivylimas labai matosi, ir jis matosi tiek partiniam, tiek ko gero dar labiau asmeninių reitingų kontekste. Na, yra ir tas prezidentinis reitingas, ar ne, ten pirmauja vis dar Gitanas Nausėda, gegužė už jį būtų balsavę beveik 21%, dabar maždaug 19, kiek daugiau nei 19%, ir ta antra pozicija advokatas Ignas Vėgėlė, stabiliai apie 10% renka, trečioje vietoje matom visuomenininką Andrių Tapiną ir dar kiek toliau už jį yra tik tai premjerė Ingrida Šimonytė. Ar tai, ką tai signalizuoja konservatoriams, ponia Lukaitytė Vnarauskienė? Tai signalizuoja, kad jiems reikėtų pagalvoti apie kandidatą. Ir man tai dar signalizuoja kitą dalyką, kad nemaža dalis žmonių ieško pranašų. Na, ponas Ignas Vėgėlė yra visiškai naujas žaidėjas politinėje arenoje, dar nepasiskelbęs, tiesa, kad jis ketina dalyvauti, vis dar beflirtuojantis su auditorija. Bet iš principo žmonės ieško pranašų, viena vertus, kita vertus, Gitanas Nausėda dar vaizdus lyderis yra. Ir irgi, kad į antrą turą jis panašu, kad tikrai dabartinėmis aplinkybėmis patektų. Pone Kalpokai, ar tikrai jau tik prezidentas Gitanas Nausėda ir galės laimėti kitais metais rinkimus? Kol kas labai sunku įžiūrėti realią konkurenciją. Na, jeigu grįžtant grinai prie reitingų, tai aš net nebejoju, kad po mėnesio, kuomet bus reitingai, jo tas populiarumas bus šoktelės po NATO viršūnių susitikimo, kur iš tikrųjų, na, gavo prezidentas labai daug dėmesio ir iš tikrųjų, na, atsidūrė pasaulio politikos epicentre. Bet kalbant apie konkurenciją, tai tikrai, na, kol kas turim vieną realiau atrodantį konkurentą, kuris dar nėra iki galo pasiskelbęs, nors ir nemato galimybių nekandidatuoti, tai yra Ignas Vėgėlė. Yra kandidatas, kurio mes kaip tokio nematom, tai yra, na, pavadinkim, konservatorių kandidatas X, kas jis bebūtų, kuris neabejotinai pasiims tai, ką dabar turi Šimonytė ir Anušauskas.
Bet čia irgi yra šioks toks pokytis. Jeigu mes matydavom ankstesniuose reitinguose, kad tas konservatorių kandidatas X renka bendroje sumoje paklaidos ribose daugiau negu Vėgėlė, tai yra realiai pretenduoja į antrą turą, dabar tas rezultatas yra labai apylygis ir mes, ko gero, turėsim bent jau pagal tai, ką matom dabar, galimai labai aršią kovą dėl antros vietos ir galimybės dar statistiškai pasivaržyti su Gitanu Nausėda antrame ture ir garbingai arba negarbingai ten pralaimėti. Klausytojas Karolis rašo, kad nusivylimas yra ne politinė sistema. Žmonės Lietuvoje nori gyventi demokratinėje sistemoje. Nusivylimas yra politinių sluoksnių. Būtent ir pereinant jau prie dar dviejų klausimų, tokių, kurie irgi kėlė tokio triukšmo mūsų padangyje, tai vienas iš jų yra vargas dėl medžių. 9 medžiai Romano Gerį skvere, Basanavičiaus gatvėje Vilniuje. Juos kaip ir planuojama iškirsti, vyko protestas, kad jie būtų išsaugoti. Ar čia įstatymai nejautrus yra gamtai paveldui, ar mes esam tam per jautrus tiems klausimams dėl medžių, kaip šitą situaciją mums gie išnarplioti, nes tai vis tik nėra pirma istorija, vien šiais metais jau matėm ir nukirsta ažalą ir dėl to kilusi ažiotažą, dargi buvo Lukiškių skvere ir Liepos senos skirtamos, irgi buvo nepatikėjusi tenkintų jų tuo, tad ponia Kalpokai, kaip jūs šią padėtį matot? Aš šią padėtį matyčiau kaip tam tikro visuomenės samoningėjimo ženklą ir tam tikro apskritai miesto kaip vietos prisijaukinimo ženklą. Tai yra mes pradedam suprasti, na, bent jau Vilniuje, nebūtinai kitose vietose, kad ta trinkelizacija ir tiesiog miesto kaip betono stiklo ir panašių dalykų vietos supratimas, na, jis jau nueina bent jau žiūrint į visuomenės dėmesio spektrą, mes jo vis dar matom labai daug iš verslo, kur, na, natūralu, bet kuri vieta, bet kuri žemės plotelis, ypač centre, yra įveiklinimo ir pinigų uždirbimo priemonė, bet va, tas susidūrimas, kuris matosi, iš tikrųjų yra teikiantis vilties, kad na, mes į miestą pradedam žiūrėti ir kaip į gyvenimo kokybės tam tikrą generatorių, o ne vien į tai, kiek mes betono ir trinkelių galim pakloti. Čia, ko gero, yra labai aiškus kontrastas tarp Vilniaus ir Kauno, kur trinkelizacija padeda laimėti rinkimus. Bet bendruoju atveju tas sąmoningumas tikrai yra augantis ir tai džiugina. Dar vienas klausimas, tai buvo triukšmas dėl dar vieno paminklo Lietuvoje, Vilniuje, šalia Lietuvos rašytojų sąjungos namų ketinama pastatyti paminklą Justinui Marcinkevičiui ir pasipylė kritika, kad jis štai yra tarybinis poetas, kiti stebisi, kodėl čia taip yra iš viso galvojama. Kas taip jaudrino visuomenę, ponia Lukaitytė Vnarauskienė? Čia iš tiesų yra labai sudėtingas klausimas, nes tokių blyksnių pasirodo periodiškai, kaip ir su medžiais, taip ir su paminklais. Mūsų, ypatingai Vilniuje, sakyčiau, kova dėl paminklų yra labai iškalbinga ir mes turime ne vieną pavyzdį. Lygiai taip pat Lukiškių aikštėje, pavyzdžiui, nėra dar iki šiol paminklo, nes taip ir nepavyko sutarti, kaip reikėtų įprasminti. Aikštė ir dabar ten, man atrodo, jau visi priprato ir viskas yra gerai taip, kaip yra. Paprastai kalbant ir ta paminklį, čia tokia kažkokia fundamentali kova tarp norinčių statyti paminklus ir nenorinčių jų statyti ir tuomet prasideda diskusija apie tai, ar verta tam žmogui statyti paminklą. Tai Justino Marcinkevičiaus biografija yra viešai visiems žinoma. Apie ją dabar visi pasisako iš visų kampų ir vėl sustoja į barikadas, bet na, turbūt nesu aš literatūros specialistė, su žmogus baigęs humanitarinius mokslus, bet kiek mano patirtis sako ir žinios, kad na, dažnai, retai kada būna žmogus tik baltas arba juodas ir tiesiog turime įsivertinti viską ir įsivardyti. Ir nei vienoje, nei kitoje pusėje. Vienoje pusėje stovi dabar tie, kurie sako, kad yra visiškai balta, kitoje, kad visiškai juoda, bet labai dažnai gyvenime kažkur tiesa yra per vidurį ir taip čia
Čia viena dalis klausimo, kita dalis vėlgi tas paminklizacija vadinamoji, kai kažkas žūtbūt nori pastatyti paminklą, kiti žūtbūt jo nenori. Tai čia yra, žinokit, klausimas, į kurį aš nežinau atsakymo, kodėl taip žmonės susipliekė dėl paminklą. Pone Kalpokai, minutė jums, jūs statytumėt paminklą ponui Marcinkevičiui? Aš savo nuomonės gal šito klausimo nereikščiu, bet tiesiog, na, natūralu, kad tas istorinės atminties klausimas, ypač nesenos istorinės atminties klausimas, jis yra polarizuojantis ir ko gero, na, kiekviena karta ji naujai persvarsto savo santykį su praeitimi ir tuo, kas ten vyko. Ir tas paženklinimas atminties viena vertus yra natūralus procesas, tai yra mes norim įtvirtinti akmenį iškaltą savo atmintį, bet kokia ta atmintis turėtų būti ir kokie tie herojai atminties, va čia staiga prasideda diskusija ir konfliktas, paskui diskusija dėl estetikos taip pat prasideda ir, na, kuomet mes turim apskritai vertybiškai gana supolarizuotą visuomenę, tie klausimai savaime susijungia ir susideda. Tai čia Marcinkevičius yra labiau simbolis, o ne tai, kad jo asmenybė kažko išskirtinė. Ačiū Jums labai už Jūsų skirtą laiką. Plačiau apie Marcinkevičiaus paminklą laidoje dienos klausimas 13.5. Dėkoju mūsų pašnekovams šioje laidoje. Vytauto didžiojo universiteto docentas Ignas Kalpokas ir portalo Delfi LT vyriausiai redaktorė Rasa Lukaitytė Vnarauskinė. Įvykiai ir komentarai.